Labadiena, mėly krepšinio sirgaliai, mes esame Palangos miesto arenoje ir čia visai netrukus prasidės nacionalinės krepšinio lygos finalo ketvirto varžybos. Tačiau atrodo, Kęstučiui Naruševičiui reikia visų pajėgų. Bulanovas dabar būtent jis praleidžia Paulių Valinską ir Valinskas atšokęs atakuoja, sudėtingas jo metimas, tačiau pataiko Paulius Valinskas. Na, tikras galvos skausmas mažiekiams, ypatingai ketvirtosiose serijimas metimas šios dienos rungtynėse. Palyginimui jaunieji žalgiriečiai iš toli pataikė jau 3 sykius. Grabauskas guli ant parketo, Miniotas arčiau krepšio. Štai jums į sąskaitą. Įmeta kamuolį į baudos aikštelę įkirtusiam Henrikui Vorotnikovui. Čia žinoma jau ir atlikti namų darbai. Henrikas Vorotnikovas 17. Echodas gauna kamuolį. Ojojojojoj, kaip aštriai palindo po krepšiu. Yra nemažai galimybių dėti dar vieną užtikrintą žingsnį po pirmosios mačo dalies. Varnas, koks jo gražus crossoveris ir dėjimas iš viršaus, nebejotinai gražiausia pusfinalio rungtynių ataka kol kas. 5 sekundės iki atakos pabaigos. Varnas, jau reikia galvoti apie metimą. Ir Birutis. Paskutinis naujokas Titusas Robinsonas po 15. Reginaldas Simsas dabar stebi, kaip Titusas Robinsonas deda kamuolį iš viršaus. Vadovybė ir vyriausiai treneriai pasirašyti sutartį su Juciku. Čia Povilas Šakinis deda kamuolį iš viršaus. 22-21 ir Šakinio tos komandos pusėje. Bičkauskis įveikė visus varžovus, 2 taškai ir varžovo pražanga. Čia įpelnė 4, taigi pritrūko dar vieno lyderio. Perimtas kamuolys Gintautas Matulis, arčiau krepšio. Štai, kaip yra didinamas naudingumo koeficientas. Marija buvo sutriuškintas, svarbiausia medaliai. Koks blokas, Ignas Labutis baudžia. Trečiajame ketvirtyje nieko panašaus negali nutikti, čia Reginaldas Simsas. Na, jeigu tai nėra pykčio išliejimas, nežinau kaip kitaip tai galima pavadinti. Prieš tai gavo bloką, bandydamas dėti, o dabar ir rytoj mūsų laukia bronzinis finalas tarp Jonavos Petrochemos Deksteros ir Palangos, bei didysis finalas tarp Marijampolės Sūduvos Mandingos ir Kauno Žalgirio dublerių.